Prieš dešimtmetį sukrėtus ekonominiai krizei, reikalaudami daugiau pinigų į protestus rinkosi pensininkai. Čia vagių gauja va šita va, ką greičiuos vyti iš tenai reikia. Policininkai. Jėga! Jėga! Mokytojai. Visiems buvo kartojama, kad pinigų nėra. Reikia prašyti dar ir dar kartą žmonių kantrybės. Ir nors ekonomika pastarąjį dešimtmetį sparčiai augo, žmonių vis prašoma kantrybės. Po savaitgalį surengto didžiausio per pastaruosius metus profsąjungų mitingo valdžia kartoja, nėra pinigų mokytojų, gydytojų ir visų kitų biudžetininkų algoms dar didinti. Saugimas bus tas, kas numatyta biudžeto projekte, apie 9%. Na, aš tikiuosi, kad diskusijų tikrai bus, bet manau, kad Seimui tikrai užteks išminties priimti šį biudžetą. Biudžeto augimas yra daugiau kaip 600 milijonų eurų, kurių dauguma buvo išdalinta, išgramdyta politiniais sprendimais, net nežiūrint, reikia ar nereikia. Mano alga didėja nuo kitų metų, aš to džiaugiuosi šiek tiek, bet aš visiškai nesuprantu, kodėl tai turėtų būti. Anot vyriausybės, visi priekaištai nepagrįsti, nes kitų metų biudžete švietimui bus skirta beveik 200 milijonų eurų daugiau nei šiemet. Panašiai didėja finansavimas sveikatos apsaugai. Dar daugiau, 500 milijardo eurų didės finansavimas pensijoms, visoms kitoms socialinėms išmokoms. Tačiau analitikas Aleksandras Izgorodinas pabrėžia, kad tai ne valdžios, o vis daugiau pinigų išleidžiančių gyventojų nuopelnas. Kitais metais 66% nuo visų biudžeto pajamų sudarys vartojimo mokesčiai, tai yra PVM ir akcizai. Ir kadangi šiuo metu mažėja nedarbas, gana stipriai auga atlyginimai ir kitais metais matysim tikriausiai tas pačias tendencijas, tai šitas dalykas yra labai naudingas biudžetui. Anot Izgorodino, Sauliaus Skvernelio vyriausybei yra palanku ir tai, kad Lietuvoje didėja kainos. Tie patys atlyginimai ir jų augimas, jie vis tiek neišvengiamai išprovokuoja ir tam tikrą infliacijos augimą. Bet biudžeto prasme, jeigu imam tik biudžetą, biudžetai tai yra labai naudinga, nes kuo labiau kyla kainos ir vartojimas, tuo daugiau biudžeto surinka pajamų. Vilniaus universiteto profesorius Vitalis Nakrošis sako, biudžetas Lietuvoje metai iš metų formuojamas nieko iš esmės nekeičiant. Seimas tvirtina biudžetą pagal atskiras eilutes ir iš esmės biudžetas yra sudaromas inkrementiniu būdu, koreguojant praėjusių metų išlaidas ir pajamas. Nemažai ekonomistų pažymi, kad mažėjant gyventojų, Lietuvoje tiesiog yra per daug mokyklų, ligoninių, kitų viešųjų įstaigų. Nakrošis pabrėžia, kad bent iki šiol vyriausybė kalbėjo apie ryštą viešąjį sektorių keisti iš esmės. Tačiau situacija keičia artėjantys rinkimai. Prieš savaitę sveikatos apsaugos ministras paskelbė, kad prie ligoninių pertvarkos bus grįžta kitais metais, kai rinkimai bus pasibaigę. Turbūt dėl rinkimų karštligės šiuo metu darbotvarkė jau nebėra siūlymų, kaip galima būtų pertvarkyti viešojo sektoriaus organizacijų tinklus tam, kad mes turėtume mažiau organizacijų, kad jos veiktų efektyviau ir atitinkamai galėtume mokėti didesnį darbo užmokestį viešojo sektoriaus darbuotojams. Vyriausybė turėtų atstovėti savo struktūrinės reformas, kurios duos teigiamą įtaką darbo rinkos politikai ir pensijų sistemai. Seimas planuoja kitų metų biudžetą priimti antradienį. Vis dėlto po savaitgalio mitingo į dalį pedagogų priekaištų vyriausybė atsižvelgė. Papildomai numatė beveik 7 milijonus eurų iki mokyklinio ugdymo mokytojams. Reporteris Gedas Lyga, Vilnius.